Kelis brangų žiūrovai. Jau prie iškrovimo randuos. Reikia iškuoti, kur čia tas XL Lux. Tikiuosi, per vieną šoną iškraus. Čia ta, dabar palėtėm tas izoveris, tai čia. Na, jau matau XL Lux. Buvau gerai, be žadintuvo prabūdau. Laika bos. Gerai, kur čia įvažiavėms. Čia būn kartais, ką rodo vienur, bet fūrom kitur būn važiuoti. Sukite dešinien, tada sukite kairien. O, matau jau ženklą. Gerai, kas turit įmonės visokias tokias? Esat direktoriai, ten vadybininkai. Visą laik furistam va tokius va kaip kairiai ant tvaros ženklų pridėkit priekį, priėmimas, dar kažką. Čia jum aišku, kur važiuoti, o Google'as rodo dažnai ofiso vietą. Sukite kairiai. Kur yra ofisas, ką čia šlubams uždaryti? Šia dabar, jeigu važiuosiu, tai uždarysiu kelią. O gal atsikels šlubams, pabandau. Įleisit gal? O, gerai. Kur čia krausim? Galvoju, ar esu čia buvęs ar nes? Po 100 metrų pasieksite savo kelių. Žiūriu, per dešinį šoną čia iškroviniai, bet čia nieko gera. Reikia kažkur važiuoti. Sustoti, pakalbėti su vyrais. Sakysiu, a girdi, turiu tau izoverę. Turim va bėgiką šalia, gražus yra dviračių takelis, viską reik per gatvę bėgti va. Ant kiek yra smegenis suskystėjusias. Matėt, kaip atrodo vaizdelis? Šalia va gražia, vienoje pusėje kitoje yra dviračių takelis. Toksai va, ar kas čia toksai, nežinau. Ar čia taip, jeigu nėra, tai negali bėgti jau ant tiek. Reik tada keliu eiti. Kas čia per nesąmonės takas? Žodžiu, buvau čia pakrovimą, pasikroviau kardoną. Pakavimo. Biški, kas lievai yra, kad... Nu, važiuok tu greičiau, Ferrari. Kaužmigės, kam aš net laukiu čia. Žodžiu... susikroviau, bet kas blogai, tai... Labai pilna prikrovė iki pat galo, tai... Netaupa dėžės, čia už kabinos užkišau. Žodžiu, kitas išardyt gavau, ten ant stogą mažikę raudoną uždėjau. Ant, nu, ne ant stogą, ant krovinę, ten tilpa. Žaliosios netilpa. Tai džiaugiuos, ką ratą panėjimu, nes jeigu būčiau ratą dar pasiėmęs, tai čia, nu, čia būčiau palikęs už tą ratą. Tai nieko gerai. Nu ką darysi? Kartais tai būna. Reikuo mažiau šmutkių turėti, tada labai gerai. Labai bagu atsėsti, daug turto vežiuojas, tai... Ačiai, logistikom aišku gerai yra... Kai be nieko priekabas, tai žmonės mažiau daiktų vežiuojas, greitesnį perkabinimą į viską. Važiuokite maršrutu. Bet šiaip priekabai tur dėžės būt, nu kažkur pasidėti reikia daiktus. Ten plika ta priekaba, vietos, šiaip vietos yra daug visur. O nėra kur kažkokio nei daiktą pasidėti, nei lentuolių, nieko nėra, niekur nėra ką susipišti. Blogai tai. Tą kartą ir į kabiną turėsi krauti. Tai žodžiu. Ką, važiuoju į keltą. Čia į Sarfburgą krovinys. Nežinau, dar kelintą keltą bus, ar bankstins, ar naktinis bus. Bus matyti. Kai bus, tai bus. Ką tik užsipyliau kūrą. Prieš
keltą. O, ką žinau dabar. Kažkoks šiandien nekalbadienis, visai neturi nuotaikos kalbėti apie nieką. Va. Tai sakau, padėliosiu timelapsu, kai nėra ką kalbėti. Tai aišku, timelapsas filmuoja kokie 20 minučių. Gaunas minutę timelapsą, bet nieko. Vis įdomiau. Visai smagiai šiaip. Muzikytę uždėti. Nu, atvažiavau į uostą, viskas normaliai, kadangi Norvegiją važiuoju, tai gavau Stena Line dokumentus muitinės ir šiaip net samarus davė, va čia, eksporto. Šiaip pagal Freja buvo pasakyta nuvažiuoti į, užeiti į šitą, į muitinę, bet užėjau muitinę, tai sako, viskas gerai, pradėti eksportus. Bet jau jeigu važiuoja į Norvegiją visą laiką, užeikite į muitinę, kad nebūtų taip kaip man aną kartą prieš pusantrų gal metų. Kai buvo iš kelių gabalų krovinys, pusę gavau dokumentų, pusę negavau Stena Line, tai žodžiu, buvo blogai tada. Reikėjo grįžti čia, už keltą mokėti vėl į abi pusės. Žodžiu, pravalas čia buvo konkretus. Ir laiką prarandė, nu žodžiu, blogai viskas gavos tada. Va, tai į muitinę, jeigu Norvegiją važiuoja, kad ir savo, sako, nereik ten kažką ten ar Stena Line, pasižiūri, turi visą laiką viską, reik susižiūrėti, kad... Užeit geriau, bus ten kokia barkoda nenuskanavę, bus vargas tada. O čia muitinė tiesiai va yra duanė, kur matot, duris yra. Čia prie šitų, kur biletai, už manęs yra Stena Line ofisas, o čia prieki muitinė. Tai va, tai su muitinė neokavėjom. Nu ką, brangiai, tai nieko šiandien daugiau įdomaus turbūt neįvyks. Ai, beje, buvau dar nuėjęs Dakar Free nusintę į Stena Line nusimti dar vieną dokumentą. Pasirodo, ne viskas gerai buvo. Gerai, kad nepatikėjau. Žodžiu, dar davė Stena Line popierių. Tai užėjau muitinę. Reikėjo ten patvarkyti dokumentų. Žodžiu, visą laiką double checkinkit viską, nes po to bus bedų. Va, aš parašiau jiems, sakau, patikrinkit, ar viskas gerai, ar viskas liuks. O, sako, ne, ne, sako, mums skambino, mes ne visus dokumentus padavėm vairuotojui. A, nu gerai. Okei. Okay. Žodžiu, taip jau būm. Tai dabar viską turiu. Biški buvau čia nusnaudęs. Iki, nes jis tiek dar laiką nemažai buvo. Jau kiek čia aš laiką stoju. 3 valandas stoju, buvau čia pasmėlį. Valandėlę nusnaudžiau. Tuoj keltas bus, keltą dar biškį gal nusnausiu, o gal ne, nežinau. O ryte važiuosiu. Tai va, tai šiandien tiek, tokia trumpa diena, mažai šiandien važiavau. Kokius 200 kilų. Stiksim rytoj, iki.